Kokią problemą tvarto didžiausia, žinot? Kvapas. Taip. Kokia dar? Musės visokios. Visokios lygos. Man atrodo, reiks pirštinių. Tai visą tai galima išspręsti su chemijom visokiom. Visus šituos reikalus. Nežinau, gal kvapų nelabai su chemija išspręsi. Tai kadangi aš gyvenu tokį kitokį gyvenimą ir aš tų chemijų stengiuosi mažiau naudoto, ypač ten, kur gyvuliai. Ir vėlgi, čia yra profilaktika. Geriau profilaktiškai daryti kažką, negu paskui gydyti vaistais. Mėšlė visokios lygos, patogenai visokie gyvena. Tai davė tokį va man daiktą. Probiotikai. Gyvas organizmas. Litras. Kiek sakė litras ant... Nuo 1:10 iki 1:300. Tai esmė, mėšlą, kai gyvulius ant kraiko laikom, nu kas kažkiek, kas savaitę, kas mėnesį, nupurški, tai mažesnė koncentracija purški. Kadangi aš dabar išvežinėsiu mėšlą, tai man čia reikia riebiai nupurkšti. Šitie probiotikai, gyvūs organizmai, jie kvapus naikina, jie padaro, kaip sakyti, patogenam visom lygom, mikrobam, mūsiam nefaina aplinka ir jos tada negyvena. Skaido mėšlą tie gyvūs organizmai ir neleidžia azotui per amoniaką išgaruoti į atmosferą. Ir taip nauda, efektyviau yra mėšlas, efektyvesnis, naudingesnis, nuo azoto daugiau, tai aišku gerai. Tai va, tai bandom nusipurkšti. Kvapai, sakė, iš karto išnyksta. Kvapas mėšlo visiškai tai neišnyks, bet stipriai sumažės. Čia labai problema, manau, pas karvių fermose yra kvapų. Valymo įrengimam jie turi visokiausių irgi. Čia jeigu valdžia normaliai pradėtų žiūrėti, tai va taip galėtų miestuose išspręsti su gyvais organizmais, probiotikais, kvapų problemą. Tie probiotikai, tai kaip grybai, kaip mikroorganizmai, jie yra užauginti ir jie va šitam, tokiuose sultyse, kaip, jeigu galima tai pavadinti, aš nežinau, mokslininkai kitaip pasakytų. Sultyse tose jie miega. Mes juos atskiedžiam su vandeniu, arba mes juos įpilam į valymo įrengimus, įpilam į lagūnas, dumblui, spirito variklą galėtų naudoti, kad nesmirdėtų tas dumblas. Tai tiesiog šitą įpili į vandenį, atskiedi ir jisai pradeda dirbti darbą. Gyvas daiktas. Kaip bioversijo produktai irgi taip pat. Kadangi čia natural produkt, tai jį drąsiai galima purkšti ant gyvulių. Jiem nieko neatsitiks. Jiem kaip tik tai geriau bus nuo to. Musės visokios nesės ant jų. Musės, kurios šitą uoslę turi. Sakė, reikia gerai įmerkti, nes jeigu, kaip minėjau, kad jeigu kas mėnesį, kas savaitę purkštum, tai tada nebūtina. Dabar reikia įmerkti gerai, kad tas gyventojas apsigyvintų mėšlę ir pradėtų čia su juo kovot man iš karto. Gerai, įmerksim 15 litrų bakelis, tai va 15, 30 ir anai pusėje irgi 30 panaudosim litrų. Ir paskui, ko gero, išvežę į lauką, dar kartą nupurkšim. O tavio, kai viskų išvartyti jiem reikia, kas per...
pirštinės dėl to ir užsidėjau, nes nebais man patinka mėšlą liest rankom, kad ir natural produkt, bet kažkaip jau civilizuotai gyvenamės. Teoriškai jie ir šitą turėtų suvalgyti. Įpurkškime gerai. Ir pažiūrėsim. Jis jeigu valgo mėšlą, vadinasi valgo ir šiaudą. Skaido šiaudą ar valgo, kaip čia pavadinti. Visų šitų gerų dalykų pilna gamtoj, tik tai reikėjo laiko, kad žmonės suprastų, kas ką daro gamtoj ir kaip tą daiktą iš gamtos paimt, įdėti buteliuką ir kaip padaryti, kad jisai iš buteliuko atkeliavęs va čia į tvartą pas mane pradėtų dirbti. Nedaug metų reikėjo tam. Sąlyginai lauke purškiam didesnę koncentraciją, nes lietus lyja, tai padaugins šitągi organizmus šituos. Šitam daiktui nereikalingas, šitiem gyventojams nereikalingas deguonis, todėl jie visuose lagūnuose, srutų duobėse visose irgi dirba. Sakė, kaip veikia srutų duobėj arba lagūnai, tai taip, kad nesusidaro pluta viršui ir visas tasai dumblas srutas, kaip jūs vadinat, vienos, nesusluoksniuoja. Šitie visi, kurie mums kūrė reikalavimus, kaip mums reikia ūkininkauti, tai jie dar iki šitų nedėjo, jie dar vis chemijom visokiom ir reikalavimus ir labai juokingas reikalavimas, pavyzdžiui, miestuose nuotekų visus šituos įrengimus, kad kvapų nesklistų, tai reikia pakišti po stogu. Įsivaizduojat? Pakišti po stogu ir tada kvapas nesklis. Juokingi jie yra. Pavyzdžiui, tokių nupurškiai ir nebėra kvapo. Bet jie to nežino. Ir kai kam suprantu, kad atrodo, nupurškiau ir už savaitės nebeliko mėšlo. Tai, nežinokit, taip nebūna niekada ir su jokių produktų. Mėšlui 3 metai. Ir iškart padeda man terpti į gilesnį sluoksnį mėšlo visus probiotikus. Alles gut. Tai mūsų ateitis, toksai tvaresnis ūkininkavimas. Dabar kvapo nepasakysiu iš karto, ar praėjo kvapas bent kiek, nes kai prisikvepuoji, tai tada pripranti biškį prie to, rytoj pasakysiu. Jeigu ir jūsų myslysite tokį daiktą panaudoti, tai jisai probiotikai.com perkamas. Čia su latviškom etiketėm, nes šiaip tai Latvijai jisai labiau skirtas. Lietuvoje tai taip, įdomiai čia su tais sakymais. Visais probiotikai.com ir ten visi aprašymai yra, tai einam pabandysim dar į vieną vietą supilti šitą daiktą. Akurat, nebėra kvapo. Nebėra tvarto kvapo.